Labas vakaras, sveiki atvykę į Gargždų miesto stadioną. Šiandien baigėsi SMS kredit.lt lygos 8-asis turas. Ir jame, paskutinėse to turo rungtynėse, susitinka Klaipėdos Atlantas ir Pakruojo Kruoja. Ir Markas Beneta į baudos aikštelę, smūgis galva ir Maris Eltermanis. Nenori praleisti dabar įvarčio Eltermanis, buvo rašyta apie jį. O dabar Raziulis smūgis ir įvartis. Evaldas Raziulis šoka į viršų. Šoka ir visi sirgaliai čia susirinkę Gargžduose. Vienas nulis, Atlantas įsiveržia į priekį. Ir Evaldas Raziulis atrodo nepaliks šiandien taip pat. Na, ne jau atrodo, tikrai nepaliks šiandien įmušęs įvarčio. Pastaruoju metu puikiai rungtyniaujantis Atlanto puolėjas. Futbolininkų tikrai daug baudos aikštelėje. Galimybė Kruojai, aukštų žaidėjų yra, na, tas pats Davidas Arlauskis, visų pirma, žinoma, Ričardas Beniušis, taip pat ir Nerijus Astrauskas, Miklinevičiaus perdavimas, smūgis galva ir arčiau vartų dar vienas smūgis. Gargždų bangos persikėlė į Klaipėdos Atlantą, o dabar pavojinga situacija gali būti. Evaldas Raziulis baudos aikštelėje ir perima kamuolį Donatas Trockis, tačiau ne iki galo, dar vienas perdavimas, pavojinga situacija. Barkus. Krašto Marius Popšys apgauno savo varžovą, baudos aikštelėje, perdavimas ir smūgis. O aikštės viduryje Donatas Navikas, perdavimas į kitą kraštą, šiandien didžiausios pastangos yra metamos kraštais, dar vienas perdavimas ir nepataiko vėl į vartus Valdas Raziulis. Dar vienas perdavimas į priekį, šį kartą nuošalės nėra, Evaldas Raziulis ir sušaudo Marį Eltermanį. Puiki situacija, na vėl atrodo būsiu prikalbėjęs, 1-0, sakiau, kad baigsis pirmasis kėlinys. Ne, Evaldas Raziulis antrasis jo įvartis, krentantis 44-ąją mačio minutę ir dabar bus tikrai labai sunku. Astrauskas. Dar vienas perdavimas į priekį ir štai čia Andrius Lipskis sugauna kamuolį, dabar pasižymis taikliu smūgiu ir nepataiko dabar Lukas Kochanauskas. Raziulis, Andrius Urbšys, krašte dabar laisvas ir atrodo Andrius Bartkus, renkamasis kitos kraštas, Maris Popšys, smūgis į vartus ir virš vartų. Perdavimas į priekį, vėl perima kamuolį Atlantas, kai kurie sirgaliai jau palieka stadioną, kai kurie ploja ir laukia, kadagi bus finalinis švilpukas. Dabar jis yra, viskas, jis įrašo 3 taškus, Atlantas vėl kyla į pirmąją vietą. Kruoja pralaimi šios rungtynės, nutraukė 3 iš eilės nepralaimėtų rungtynių seriją.